Labas. Taigi, toks video labai įdomus, bet įdomiau, kas man už nugaros, ne? Geros tos frazės, fainos viskas, bet iš tikrųjų papasakosiu realią istoriją, daug kartų tai buvo, kartuojasi, taip tokių dalykų būna, bet čia tokia viena iš paskutinių ir aš galvoju vis tik tai reikia rašyti video. Nenoriu čia kažkam akių atvert galbūt, bet kaip pagal pavadinimą matot, kreipėsi į mane žmonės dažnai, pravesti mokymus, taip toliau. Ir jau tokį užduoda klausimą, kiek jūs kainuoja. Ir kreipėsi čia nesenai visiškai žmonės, kurie susijęs su tinklinio rinkodara, tai yra tinkliniu marketingu, ne, su tinklinis marketingas, tai yra pardavinėja kažką. Ir žinote visus tinklininkus, jie visi man patinka, aš tikrai turiu ne vieną 100 mokinių iš tenai, bet tai turi vieną savybę. Jie kalba apie nerealius dalykus. Tai yra tų net, kurie jie patys nepatyrė. Jie kalba apie perspektyvas, apie galimybės. Jie kalba, kad tu gali uždirbti 10 tūkstančių iš pasyvių, tu gali ten 15 ir taip toliau. Kiek žmonių tai padarė? Taip. Realiai kiek? 3 iš kompanijos, kurie yra 100 tūkstančių žmonių? Tai kaip? Yragi statistika, yragi realybė. Ir mes pataikom pinklės, nes mes norim tikėti, viltis, reikia tikėti, mus taip mokino, mus taip pasako, kabino makaronus, kad reikia tikėti, aš sakau, reikia tikrinti, reikia būti tikrų, reikia analizuoti, reikia daryti testus, reikia daryti tyrimus. Faktus duokit man, faktus. Nepritimpinėkime apie kažko, kad įkūrėjai tinklinės rinkodaros uždirba milijonus. Taip, tai jie pirmie buvo. O kai tu milijoninis vartotojas arba ten dalyvis. Dabar ar tai blogai? Ne, aš dabar kalbu apie minusą, kad jūs nepataikytumėte į pinklės. Mano mokiniai, aleluja, kurie mokinusi pas mane ir iš Foreverio, ir iš Marikėje, ir iš Kijani kažkas irgi mokinosi, ir iš daug visokių kompanijų, žinomų, Amway ir taip toliau. Žinau, kad kas tikrai mokinusi ir dar taikė, tai tikrai geri rezultatai. Bet pats principas, koksai kas buvo mano, kreipėsi į mūsų, sako, mes norime, kad paskaitytumėt motivaciją, kažką tai kalba mūsų tinklinio rinkodaros kompanijų ten viduje. Noriu tokio kažkokio tai lektorius pasakyti. Sako, be problemų. Noriu, kadangi padėti, kadangi niekur nereikia toli vykti. Čia buvo, man atrodo, kažkur netoli, čia kažkur Lietuvoje. Sako, mokėjai, pasakiau, kokią mes ten sumą parašėt jūs. 500 plius žmogų kažkas tokio. Nu, standartinė, nieko tokio baisaus. 500, man atrodo, nes toli vykti nereikia. Ir 10 eurų nuo žmogaus, nes negali žinoti, 10 tūkstančių kažką. Tai jeigu ką, tarp kitko, jeigu jūs mokina žmonės, galima naudoti tokį. Čia į Rygą mane kviečia, jie pas antrą moka, taip toliau, nu, tiesiog. Ir žmogus sako, ai ne, tai čia mūsų brangu, mes praves mūsų lyderis. 500 eurų. Tai ką jūs pardavinėjate tada, ką jūs ten darote, jeigu jūs keičiate žmonės, kad pas mane gali nusipirkti 10 tūkstančių, ar jūs neturite 500 eurų sumokėti tuom, kam norite pasamdyti, o jums nemokamai, ai tai pravesim patys. Manau, kad nėra apie ką kalbėti. Aš nesakysiu, kokia tai kompanija, aš tikriausiai turbūt ir net nežinau kokią, iš tikrųjų nežinau, nes komanda mano filtruoja tuos dalykus, bet suprantat, čia yra esmė, kaip aš galiu tikėti, jeigu žmonės neuždirba tokių sumų, susimestų po 5 eurų, nes nori, sako, fainai, būtų gerai, pasimokinas, jis kažką gali išmokinti. Davai. Panat, tai čia, nu kaip? Ir žinokit, draugai, tai vyksta nuolatos. Mums žada kažkokius aukso kalnus, galimybės, perspektyvos, mums sako, mes baigsim universitetą, sukursim verslą, bus ramybė, išauks vaikai, pažadas, mes tikim, mes tokie naivūs, mes tokie, nežinau. Aš, aišku, daug yra tokių gairių, iš kur tai eina, pasakos, radom kaip paraitė, močiutė, kažkokios, kažkokia tokia, to nėra gyvenime. Dabar dar baisiau. Vaikai nežiūri dabar, kai kokie didvyriai, nugali, kokie drakonai ir ten išgelbėjo princesę. Ne, žiūrėjau, Supermanas. Kas yra Supermanas? Koks formuojasi modelis gyvenimo, suvokimas, gyvenimo psichika? Daugai, nustokit tikėti, ne pažadais. Nustokit tikėti. Patikrinkit, analizuokit, žiūrėkit, netikėkit žodžiais, nesitikėkit, ką sakom. Daina iki tokio absurdo, kad aš klausiau kino, čia man atrodo Virginijos, ar kur kažkino klausiau, žmogus klausia, o jūs geri? Sakau, tai kaip tą atsakyti? Aš nemoku tai atsakyti. Man kažkada prieš kažkokį laidą ar live stream ar kažką rašė, kad o jūs neferistas? Ir man iškilo klausimas, tai aš ką, aš turėčiau atsakyti, ar aš neferistas, ar aš nevagys, ar aš nežudikas, kaip? Ir jūs patikėsit? Tai baisiausi žmonės, kuriam galima sakyti, jis blogas. Blogas. O tu žinai, ne man sakė. Baisiausi žmonės jie patikės bet kom. Bet be abejo kažkam tai naudinga. Labai naudinga, labai lengva valyti. Durnina mus kaip gali visi. Draugai, nebūkit durniai, nebūkit kvailiai, būkit protingi, mokinkitės. Mums pasako, kaip nukrito, kas ten dabar yra, šildymo kompensacija. Pakelia kainą, o paskui grįžo pinigų. Čia idiotizmas. Pakelia kainą 10 centų, visi purštauja, paskui sumažina iki 5 ir visi sako, mes laimėjom, mes mokam vis tik tai brangiau. Visiek. Nustokit tikėtis. Tada jūsų gyvenimas pradės keistis. Analizuokit, tikrinkit, mokinkitės, ieškokit tikrų žinių, tikrų žmonių, realių žmonių. Yra kokių klausimų? Ačiū Dievui. Vakaras, naktys, live streamas, spontaniškai, vedėm pamoką, webinarą, buvo gera diena. Turėkite didelių svajonių, turėkite svajonių, taip, bet netikėkite, o eikite link jų. Ok, viskas. Ačiū visiems ir dabar tikrai labanai.